savęs klausiu globališkai, ką žmonija turi padaryti, kad mums būtų geriau. Kur mums reikia eiti ir ką mums reikia vystyti. Vat ką tu matai? Eina, reikia numesti ego. Reikia Nu. numesti ego ir mylėti vienas kitą. Nes to visokie nepasitenkinimai savimi, kažkokie, kad ir labai maži pavydai, nusivylimai, o kai mes lyginam save su kitais. Reikia tą numesti ego. Reikia koncentruotis tik į save ir skleisti meilę ir kitam, tada atsiras geras santykis. Labai yra svarbu geras santykis, nekritikuoti, nieko nesakyti kažkam, kad tu kažką labai blogai darai, tu čia ką tu čia kalbi, reikia. Nesikišti, taip, teisingai. Reikia leisti žmogui pačiam. Ir tada, kai turėsim gerą santykį, mes galėsim iš tiesų daryti darbą, nes reikia daug ką padaryti. Reikia sukurti visiškai naują sistemą. Visiškai naują sistemą, naują tą. O kaip dabar padaryti, žiūrėk, aš tau paklausiu tokį klausimą, Emilija. O ką dabar padaryti? Žiūrėk dabar, kaip mes esam susiskirti. Tie, kurie prabūdė, kaip esam susiskirsti. Vienoje šeimoje yra neprabūdė tėvai, bet pas juos ateina prabūdė vaikai. Kitoje šeimoje prabūdė tėvai, bet vaikai, pavyzdžiui, jaunimas dabar visiškai užzombintas. Tu supranti, kaip iš balanso išmušė? Vat kaip sugaudyti šitą visą pasimetimą? Vat nuo kada reikia pradėti? Vaikus būdinam, o tėvai vapšė ten miega. Nu, ką su jais daryti, supranti? Man meta kažkaip, kad tai nesvarbu. Čia yra visai nesvarbu. Ir gerai. Man rodo, kad kas svarbu, tai yra, kad reikia susirasti žmonių, tokių kaip tu, ir tiesiog palaikyti santykį. O kas, kad mama jau neprabudus, čia nieko nepadarys. Bet reikia grupuotis, reikia palaikyti santykį, reikia bendrauti. Pabudę žmonės, jie pabunda, atranda bendruomenį ir nepabendrauja. Dabar taip pagal tavo visą informaciją eina, vadinas taip, gerai. Aš suprantu, kad mes negalėjom išsirinkti tėvų, arba tėvai ten vaikų, arba vieną įmetė random į tą klasterį, ar tas atsitiko. Dabar taip. Mes, kurie prabūdė esam, mums reikia su prabūdusiais vienytis į kažkokią kristalinę, į kristalo formą kažkokią būseną. Mums daryti tą pasąmonę mūsų tą. Jo, tokį savo burbulą kurti reikia. Kai būsi tame burbulė stipriai, nesvarbu, kas vyks namie, įtakos nedarys dėl to, kad tu turėsi pagrindą po kojom iš to burbulo, kuris tave laikys. Kai jo neturi, tu tada esi mėtomas. Bet kai tu tą pagrindą turi, kad ir ten atakuoja namuose, nieko baisaus, nes grįžti tą savo burbulą ir atsiregeneruoji, kažkaip padeda. Oje, tu vėl širpuliai eina per kelienus. Kažkas dar buvo, kažkokia dar buvo informacija, pamečiau. Gerai, nieko tokio neskubėk. Dabar žiūrėk, tai vadinasi va taip. Viskas aišku, nes dabar dažnai žmonės sako, aš einu šviesos keliu, bet manęs nesupranta. Nei mano tėvai, nei mano draugai, atsisakiau dėl tų marmalų, kai buvo visų draugų, tėvų, nusivyliau. Aš sako, likau vienas kaip pirštas, ką man dabar daryti? Tai kas belieka? Jungtis su tais, kas yra aukštoji vibracija. Kito kelio nėra. Jų reikia dar rasti, tai visų pirma reikia su savim dirbti. Reikia atsiriboti nuo tų kitų, reikia koncentruotis į save, reikia išmokti būti su savimi. Kai išmoksi būti su savimi, tada atsiras, tada bus galima jau eiti ir išjausti, kur eiti. Taip, vadinasi, pradirbi save, tu pakeli savo vibracijas, pagal savo vibracijas išvibruoji užsakymą į universą, pritraukti tokios pat vibracijos žmonės, tu jau prisitrauki savo erdvę ir viskas, ir tada tenai viskas harmonizuojasi. Taip. Čia yra ilgas kelias. Čia visiems tas pats buvo ir visi tą patį man pasakoja. Ir nieko nepadarysim, nesupranti, iš kitos pusės nereikia dėjuoti. Taip, mes negalim norėti, kad dabar ar draugė būtų suprastų mane, kodėl aš prabudau, o draugė neprabudo. Bet supranti, dabar klausimas tada yra, su ta draugė, kurie neprabudo, man toliau tęsti santykius, ar man nuo tos draugės atsiboti, nes yra toksinė, nes ta draugė, pavyzdžiui, narkotikus naudoja ir ten alkoholį geria, daleiskim. Tai man reikia toksinius santykius nutraukti. Na, taip,
Po truputį, jie Tada patys, man atrodo, jie patys nutrūksta. Kai, atsiklijuoja. kai eini savo keliu, tiem draugam, jeigu jiem nėra aktualu ir jie pasirenka neiti paskui tave, jie patys yra, po truputį nutrūksta, ten nieko skaudžiai nebūna. Nereikia ir daryti. Taip. Natūraliai. Jie atsisijoja, kažkaip jie atsisijoja, ne? Tiesiog nustoja rašyti, nustoja tau skambinti, nustoja su tavim bendrauti, randa kitų draugų, kitų veiklų. Dabar, Emilija, tada aš tavęs dar vieną dalyką paklausiu. Tai faktiškai tas marmalas, tas visas pandeminis tas periodas, kuris užėjo 2020 metais, 19-20, ar jie buvo iš tikrųjų tik tai tamsiųjų sugalvota? Kas čia dabar vyksta tada? Sakyk man šitą dvilypišką Aš klausimą. nelabai supratau klausimą. Per šitą momentą, kai įvyko pandemija, įvyko ir kiti dalykai, mes turim žiūrėti monetą iš dviejų pusių. Vieni atsibūdo ir iš tikrųjų į šviesą nuėjo, o kiti pasiliko ten, kas jie iš tikrųjų ir pasirodė, kas jie tokie yra. Tai ar ta pandemija buvo sugalvota tik tai tamsiųjų, ar ta pandemija buvo reikalinga pabudinti mūsų pasąmonės 3-2-1? Man atėjo skilimas, kad mes tai persiskeliam. Va tau ir atsakymas. Man atrodo, kad čia ne tik yra tamsos planas, man atėjo, čia yra ir šviesos planas. O kaip kitaip? Aš norėjau, kad reikia kilti, jeigu net, nes, kaip pasakyti, mes kylam, bet taip sakant, žinot, įvyksta apokalipsė. O man dabar šitą prisiminiau. Apokalipsė įvyksta kaip pabaiga tam, kad prasidėtų kažkas naujo. Taip. Labai gerai. Tai va, nereikia pykti dėl tos pandemijos. Ne, man labai patiko, kad ta pandemija prasidėjo. Aš papasakosiu, man buvo išsigelbėjimas, man nebereikėjo eiti į mokyklą. O jie tu kaip gerai, kiekvieną dieną praleidau miške. Galėjau savim rūpintis, galėjau domėtis tuo, kas man patinka, galėjau švarią mitybą pradėti daryti. Tai va, tu įsivaizduoji, Fantastika. dėl ko aš tokį klausimą tau uždaviau, ar ne? Na taip, va. Ir čia atsisijojimas įvyko. Ir čia reikia labai... Tie, kurie sakė, kad jie neturėjo ką veikti ir negalėjo vieni namie sėdėti, tai blogai. Čia yra labai didelė problema, reikia išmokti būti su savim ir atrasti savo veiklos. Kaip tai neturi ką veikti namie? Pilna ką veikti. Kurie valėjasi laisvajoje to. Mokytis galima, domėtis, interneto nieks neuždarė. Tai va, matei, tai va čia ir dabar, ir va visi buvom pripratę prie to pačio, supranti, monotoniškos sistemos, ar ne? Matricinės. Va, ir tas, kai jam nutraukė šitą kanalą, to matricinės, jis nebesupranta, ką reikia daryti dabar, kas čia vyksta. Yeah. Tada į depresiją lindo. O tas, kas suprato, kad pagaliau aš iš matricos biškį išlipu ir dabar turi laisvę, savim užsiminėt, kaip tu sakai, ėjau mišką, dariau tą. Wow, tau atsiskleidė viskas šviesa. Supranti? Man buvo išsigelbėjimas. Va. Jeigu net ta pandemija, aš nežinau, kur aš būčiau nukeliavus. Visi būtų buvę universitetai, būtų darbai, tralialia, kažkokia nesąmonė. Kančia, aš išsilaisvinau asmeniškai iš kančios. Iš ko išsilaisvino kitą, aš nežinau. Šaunuolė, Emilija, labai gerai.